Sveiki, kaip sekasi? Na ir šaunu. Aš gimiau toks, kokį mane matote, ir medicina negali paaiškinti, kodėl taip nutiko. Mano brolis ir sesuo gimė su rankomis ir kojomis, tačiau kartais gyvenime nutinka nepaaiškinamų dalykų. Mano gydytojai galvojo, kad aš niekada nevaikščiosiu, bet štai šiandien aš vaikštau. Esu kilęs iš Australijos. Kas norėtumėte vieną dieną aplankyti Australiją? Labai puikiai šalis. Šiuo metu gyvenu Los Andželė, esu pietų kalifornietis. Nuo čia iki mano namų vos 4 valandos kelio. Turiu pasakyti, kad man labai patinka gąsdinti žmonės. Sykį važiavau automobiliu ant priekinės keleivio sėdynės, žinoma, ne prie vairo. Įsivaizduojat mane vairuojantį? Man sakė, kad valdymo svirtį, panašiai tą, kuri valdo mano vežimėlį, galima įtaisyti ir automobilyje. Čia tai būtų geras. Įsivaizduokite, sustabdo mane policija. Gal galėtumėte parodyti savo vairuotojo pažymėjimą? Taip, bet jis štai ten, jums teks pačiam jį pasiimti. O jei patekčiau į rimtą bėdą, rankas aukštyn. Išlipkite iš automobilio. Taigi, aš ant priekinės keleivio sėdynės, staptelime ties šviesoforu, greta sustoja kitas automobilis, mergina atsisuka ir žiūri į mane. Aš žiūriu ją, jį į mane, aš ją, jį į mane, aš ją. Ji te mato mano galvą. Nei nenutokia, kad neturiu nei rankų, nei kojų. Mastau savo. Gerai. Dabar tai įvarysiu tau baimės. Dantėmis suimu saugos diržą ir šiek tiek atpalaiduoju, kad galėčiau laisvai judėti. Jis spokso ir galvoja, kodėl tu kramtai tą diržą? Taigi patraukiu, atpalaiduoju diržą, galiu laisvai judėti. Ji vis dar žiūri, visą dėmesį sutelkusi į mane. Įsivaizduokite, kad matote tik mano galvą. Gerai? Galite delnu prisidengti akis, kad nematytumėte likusios mano kūno dalies. Taip susidarysite geresnį įspūdį. Būtent taip. Na, pasirengę? Tuomet padariu štai ką. Būtumėte matę merginos veidą, jai žandikaulis atvipo. Vos nenuvažiavo degant raudonam signalui. Buvo šaunu. Tėvai man visuomet sakydavo, Nikai, niekada nesužinosi, ko gali pasiekti, jei neišmėginsi. Gydytojai matydami mane kalbėjo, jis nevaikščios, negalės lankyti mokyklos, negalės nieko. Tačiau mano tėvai, kurie beprotiškai mane mylėjo, sakė, turi pamėginti. Pabandyk šitai, pabandyk tai, išmėgink tą, išmėgink aną. Kartais manydavau, mama, tėti, jūs pamišę, aš neturiu nei rankų, nei kojų. Niekada neįstengsiu daryti to ar ano. Tačiau tėvai drąsino mane ir mylėjo. Mes žmonės, ilgėmės to. Kiekvienas trokštame meilės. Visi ištarkite meilė. Labai gerai. Visi trokštame meilės. Pradėjęs lankyti mokyklą, aš irgi norėjau būti kietas. Mokykloje kiekvienas nori pelnyti draugų pripažinimą. Žiūri į tuos kietus vyrukus. Visi keikiasi. Kas trečiame sakinyje keiks mažodis. Tai na, tai po, į kairę ir į dešinę. Jiems tai atrodo kieta. Galvoju, gal ir man reikia būti tokiam, kad būčiau kietas. Mes lyginame save su kitais, vertindami savo išvaizdą. Norėčiau būti protingesnis, norėčiau būti aukštesnis, žemesnis, norėčiau būti populiaresnis, kažko nepadariau, kažko norėčiau neturėti. Norėčiau, kad mano gyvenimas būtų kitoks. Tokios mintys sukosi mano galvoje, kai man buvo 8. Lyginau save su kitais ir mačiau, kad visi kiti turi daugiau. Klausiau, kodėl? Kodėl aš? Ar jums kada kilo klausimas, kodėl aš? Klausimas be atsakymo? Nors negavau atsakymų nei iš gydytojų, nei iš tėvų, galėjau kasdien rinktis. Eiti tolyn ar pasiduoti? Matote šią knygą? Tai nuostabiausia knyga visame margame pasaulyje. Mano mėgstamiausia knyga – Biblija. Štai aš...
Štai čia esu aš, o prieš mane didžiausias įmanomas potencialas, kurį galiu pasiekti šioje žemėje. Padrasinimas priartina mane prie to, kuo galiu tapti, o nuvertinimas atitolina. Kai mokiausi mokykloje, nebuvo sunku atimti man drąsą. Tai reikėjo pasakyti, fu, tu bjaurus. Negali to, negali ano. Kai kas svarstote, rimtai? Vaikai iš tavęs tyčiojosi? Kokie beširdžiai? Kaip galima tyčiotis iš žmogaus be galūnių? Jūs tikriausiai pasakysite, aš netoks blogas. Niekada nesityčiočiau iš vaiko be galūnių. Kodėl apskritai tyčiojotės? Nes linksma, taip įprasta. Apie tai dar pakalbėsime. Man buvo be galo sunku tai girdėti. Tai lyg sėjamos sėklos. Visi ištarkite, sėklos, sėklos. Ar teko matyti nuotraukose didžiuosius mamutmedžius, augančius Kalifornijoje? Jie milžiniški. Gulščios mamutmedis vos įsitektų šioje salėje. Teko matyti nuotraukose, kaip vieno tokio medžio kamienė iškirto tunelį, kuriuo pravažiuodavo net didžiausias visureigis. O viskas prasidėjo nuo mažos sėklytės. Jei paliksite melo sėklą savo širdyje ir prote, nežinodami tiesos, jei nežinote tiesos, mirsite vedami melo. Aš ėmėjau merdyti, nes patikėjau tuo, ką man sakė. Noriu Jums pasakyti, kad savo gyvenime turėjau atrasti tris tiesas, ko aš vertas, koks mano tikslas ir koks mano likimas. Žinokite vieną, mintyse mes visuomet save menkiname. Noriu paklausti jūsų, ar aš pakankamai kietas, kad su manimi draugautumėte? Bet aš juk nesikeikiu, nesiuntinėju kitų į kairę ir dešinę. Ar aš vis viena kietas ir galiu būti jūsų draugu? Bet aš nesityčioju iš kitų, ar vis viena draugausite su manimi? Bet aš neturiu nei rankų, nei kojų. Rimtai. Ar draugausite su manimi, nors neturiu nei rankų, nei kojų? Norite pasakyti, kad iš tikrųjų tai nėra svarbu, ar ne? Jei iš tikrųjų nėra svarbu, kaip mes atrodome, tai kodėl mes tyčiojamės vieni iš kitų dėl išvaizdos? Juk tai nesvarbu. Žiūrime į veidrodį ir sakome, tai smagu. Tai įprasta žmogau. Vieną dieną iš manęs tyčiojosi 12 žmonių. Kas kart atitolindami mane nuo mano vilties, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nesijaudinkite, nenukrisiu. Jei nukriščiau, susilaužyčiau ranką. Vieną dieną iš manęs tyčiojosi 12 žmonių. Aš moku nutaisyti drąsią miną, o viduje lieti ašaras. Tikrai. Man visai neskauda. Žinoma skauda. Vienas pašaipūnas tyčiojosi iš manęs 3 savaites. Kas kart man pro jį praeinant, tuomet man buvo 13, jam 17. Važinėdavau vežimėliu, savo senajame vežimėlėje nesiekiau ne 1,50 m, o jis beveik 1,90 m, tikras milžinas. Žiūrėdavau jį iš apačios. Kas kart man pro jį pravažiuojant, jis imdavo šaukti. Tik pažiūrėkite, Nikas, jis neturi... Visiems būdavo aišku, ką turi omenyje. Galvodavau, kas jam yra. Vengdavau to vyruko, man būdavo baisiai gėda, nes jis šaipydavosi labai garsiai, visi atsigręždavo, kai kurie imdavo juoktis. Galvojau, kas jam darosi? Praėjo 3 savaitės, sykį priejau prie jo ir sakau, klausyk, jis man, ką? Sakau, gal gali liautis? Ką liautis? Liautis šaipėsis iš manęs. Jis nusistebėjo. Apie ką tu sakau? Kas kartą man pro tave praeinant, tu tai sakai. Ką sakau? Vyrukas nesugalvoja, kaip mane įveikti. Žvelgiu į jį iš apačios ir sakau, neapsimetinėk žmogau, kas kart man pro tave praeinant, tai kartoji. Noriu, kad tu liautumeisi. Atleidžiu tau, bet liaukis. Jis sako, negi tai tave žeidžia? Galėjau atsakyti ne. Galėjau atsakyti taip. Iš tikrųjų, reikia nemenkai nusižeminti, kad pripažintum.
Man tai nepatinka. Tai mane žudo. Tariau, taip, tai mane skaudina. Jis pasakė, gerai, atsiprašau, aš juk juokais. Sakau, apsikabinkime. Jis sutriko, ką? Aš vėl apsikabinkime. Jis, gerai. Ir mūdu apsikabinome. Aš apsikabinimo automatas. Mes patekome į Guinness rekordų knygą. 1749 apsikabinimai per metus. Tiek kartų apsikabinau pernai. Net rankos nutirpo. Kai tenka apkabinti tiek daug žmonių, baisiausia, kad kas nors gali pasičiupti mane ir nusinešti namo. Ką aš tuomet daryčiau? Gerai įspirčiau? Kaip kalčiau su galva per užpakalį. Žinote, gal jums tai atrodo juokinga. Galiu pasakyti, kad maždaug 98% jūsų esate kada nors iš ko nors tyčiojasi. Aš mėginau nusižudyti dėl žmonių, kuriems atrodė, kad jie tiesiog linksminasi. Jie nenumanė, kokį pragarą aš kenčiau. Kas, jei žmogus, iš kurio tyčiojotės, svarsto apie savižudybę? Kas, jei tas, iš kurio tyčiojotės, jau mėgino nusižudyti? Kas, jeigu jis dėl jūsų nekenčia gyvenimo? Kas žino, gal žmogus, iš kurio šaipotės, gyvena su girtuokliaujančiu tėvu ar motina ir namuose patiria smurtą? Tai reikia, kad toks kaip tu jį dar šiek tiek stumtelėtų šiton pusėn. Mums reikia vilties. Raskite kitų užsiėmimų, raskite ką pozityvaus savo gyvenime. Man vis viena, kaip tu atrodai, niekada, niekada iš tavęs nesityčiosiu, niekada nesišaipysiu, nors galėčiau būti kietas. Žmonėms atrodo, kad patyčios yra kieta. Nieko čia kieto. Štai mano vežimėlis, iš tiesų kietas, čia tai daiktas. Norite, kai ką jums papasakosiu? Šis vežimėlis. Pats tvirčiausias. Man jį sukonstravęs bičiulis sakė, tau jis patiks. Klausiu, kodėl? Ar jis greitas? Ne, bet jis tvirtas. Sakau, ką turiu omenyje? Jis atsako, pats pamatysi. Užpakalinėje dalyje, apačioje įmontuoto variklio sukimo momentas, stulbinantis. Jei kas nors mane prilaikytų, galėčiau įvažiuoti į 90 laipsnių statumo įkalnę. Teko važiuoti 80 laipsnių statumo įkalnę. Tik kas nors turi mane prilaikyti. Mano žmonai patinka eiti apsipirkti su manimi. Jie atsisėda už manęs ir mes važiuojame apsipirkti. Pirkiniams nebūna galo, nes ji niekada nepailsta. Smagu, ar ne? Vieną dieną išbandžiau neįtikėtiną dalyką. Norite tikėkite, norite ne, tik žinokite, kad sakau grįna tiesą, nieko nepagražinu. Sykį man reikėjo pastumti automobilį. 66-ųjų Chevrolet Chevelle. Paprašiau, kad žmona įjungtų laisvą pavarą. Tas automobilis sverė 2,5 tonos. Nustumiau jį šiuo vežimėliu atbulomis. 2,5 tonos. Štai taip, kaip nieko. Šis daiktas kietas. Žinote, žodis kietas reiškia stiprus. Kad parodytumėte stiprybę, turite padaryti kažką sunkaus. Būtų kvaila, jei sakyčiau, hebryte, sykį susiradau žvejybos valo ir prisirišau prie šio vežimėlio automobilio modeliuką. Tampiau jį paskui save visą dieną. Argi ne kietas mano BMW? Būtų kvaila. Panašiai yra su patyčiamis. Manote, esas kietas? Bandote parodyti savo stiprybę? Anokia čia stiprybė. Tarkime, sugrįšiu čia po 10 metų, atveskite man savo trimetį. Ar kas nors turite trimetį sūnėną ar trimetę dukterėčią? Puiku, galite nuleisti rankas. Rytoj pat atveskite čia bet kurį iš savo trimečių sūnėnų. Pastatysime jį ant scenos ir aš parodysiu, koks esu kietas. Pakviesime jūsų trimetį sūnėną, užkelsime ant šio stalo ir aš iš jo pasišaipysiu. Parodysiu, koks aš kietas. Būtent taip elgiatės jūs. Galėčiau pasišaipyti iš jūsų, didieji pašaipūnai. Galėčiau pasijuokti iš bet kurio jūsų pomėgio, bet kurio atlikėjo, bet kokios jūsų klausomos muzikos. Galėčiau išjuokti viską, jūsų šeimą, jūsų draugus, filmus, kurie jums atrodo kieti. Galėčiau tyčiotis iš visko.
Galėčiau pasityčioti iš jūsų nosies, jūsų akių, dantų, smakro, plaukų, ausų, antankių, kelių ir viso kito. Galėčiau išjuokti bet ką. Tai nėra sunku, lygiai kaip jūs galėtumėte išjuokti mane. Žinote, kas yra kieta? Prieikite prie tų, iš kurių tyčiojatės ir atsiprašykite. Žinote, kas yra kieta? Prieikite prie to, kuris vis dar tyčiojasi iš jūsų ir pasakykite. Liaukis, aš tau atleidžiu, bet prašau liautis. Štai kas yra kieta. Noriu, kad žinotumėte tiesą apie save. Man nesvarbu, ką dirbate, jokio skirtumo. Nesvarbu jūsų intelektas. Man vis viena. Kad ir kas būtų, myliu tave ir tikiu tavimi. Man vis viena, jei tapsite šios mokyklos sargu. Žinote kodėl? Nes mano mokyklos sargas įkvėpė mane kalbėti viešai. Jis pakeitė mano gyvenimą. Jis ragino, tau reikia kalbėti viešai. Žinote, ką aš jam atsakiau, gal išprotėjote? Nerimtai, tu gerai kalbi. Sakiau, baikit. Po 4 mėnesių jis užlaužė man ranką ir aš sutikau. Kalbėjau 10 žmonių grupei, vėliau dar 10 žmonių ir dar 10, netrukus jau stovėjau prieš 315-mečių. Po 3 minučių kalbos, pusė mergaičių susigraudino, o viena salės viduryje ėmė garsiai raudoti. Ji pakėlė ranką ir tarė, labai atsiprašau, gal galiu prieiti ir apkabinti tave. Visiems stebint, ji priejo, apkabino mane, verkė man ant peties ir šnipždėjo į šią mano ausį. Ačiū, ačiū, ačiū. Niekas niekada man nesakė, kad mane myli. Niekas niekada nesakė, kad aš graži tokia, kokia esu. Tik todėl, kad mano tėvai kartojo man, jog aš gražus, tebesu čia. Kai kurie jūsų tokių tėvų neturite, todėl šiandien aš esu čia. Aš myliu jūs, jūs gražus tokie, kokie esate. Niekada nepasiduokite. Kaip manote, keliose mokyklose po mano apsilankymo liovėsi bet kokios patyčios? Kažkas pasakė vienoje, teisingai. Vienoje mokykloje iš 600 gavau mokyklos direktoriaus laišką. Jis rašė, Nikai, tu amžiams pakeitei mūsų mokyklą ir panašiai. Nepastebėjome nė vieno patyčių atvejo. Ištisus 8 mėnesius. Nežinome, kas nutiko. Turbūt tinkamiausias paaiškinimas būtų tas, kad mokykloje įsitvirtino nauja nuostata, jog tai nėra kieta. Tai anaip tol nekieta. Noriu jūsų paklausti, ką darysite? Ar toliau tyčiositės? Net ir žinodami, kad tarp sėdinčiųjų kiekviename sektoriuje, pavyzdžiui šiame, 5 žmonės jau yra mėginę nusižudyti. Aname sektoriuje dar 5 žmonės. Darykite išvadas. Kas jei žmogus, iš kurio tyčiojatės, yra vienas iš tokių, o jūs apie tai nieko nežinote? Gal susiraskite geresnį užsiėmimą? Taigi, jūs galite viską pakeisti. Jeigu norite patirti daugiau meilės savo mokykloje, būkite mylintys. Jei pusė mokyklos mokinių susiburs ir tars sau, tai nebemadinga, nekieta. Jie atsilaikys prieš tuos, kuriems vis dar atrodys, kad tyčiotis kieta. O jums, pašaipūnai, sakau, kas kart, kai norėsite iš ko nors pasityčioti, tegul jums prieš akis iškils mano veidas. Kiekvienas, iš kurio tyčiojatės, yra mano brolis ir sesuo. Jūs irgi mano broliai ir seserys. Prašau jūs, liaukitės. Šiek tiek daugiau mylėkite save. Daug daugiau mylėkite kitus.